kovo 25-31 dienos savaitė. Naujų galimybių savaitė. Tai energinga, konkrečių veiksmų savaitė. Kartu su bundančia gamta jausitės pasiruošę imtis greitų veiksmų ir siekti ženklių savo pastangų rezultatų. Antradienį Venerai viešint karališkajame laipsnyje, dar tebeieškantiems savojo žmogaus, puikus metas asmeninėms pažintims. Diena tiktų stiliaus pokyčiams, o taip pat nekilnojimo turto sandoriams. Savaitės viduryje, dylant mėnuliui, palanku užbaiginėti pradėtuosius arba anksčiau atidėtuosius darbus bei projektus, tvarkyti namus ir aplinką. Nuo kovo 28-osios Merkurijui vėl judant direkcinę kryptimi, antroji savaitės pusė palankus metas darbų paieškai, dalykinėms pažintims, derybams bei susitikimams. Savaitgalis šaunus išvykoms, palankus norintiems pasidarbuoti sode, pasidžiaugti bundančią gamtą. Tad įdomios bei nuotaikingos jums savaitės. Gimusiems po avino ženklu. Ryštingų veiksmų savaitė. Saulei ir Chironui keliaujant jūsų ženklu, norėsis iškilusius klausimus spręsti išsyk, tarsi vienu kirčiu. Sektusi gebantiems derinti drąsą su lankstumu, besirenkantiems kūrybinius sprendimus ir pasiruošusiems derinti požiūrį. Pirmasis dienos palankios Veneros pozicijos įtakoje šaunios naujų idėjų generavimui, tiktų suplanuotiems stambiems pirkiniams, pavyzdžiui, būtinės technikos ar naujo automobilio įsigijimui. Nuo kovo 28-osios dienos Merkurijui vėl judant direkcinę kryptimi sektųsi derybos, bendro požiūrio paieška. Tai ryštingų bei greitų sprendimų metas, kai darbų reikėtų neatidėlioti, iškilusi klausimas spręsti išsyk. Šios dienos palankios perėjimui naują darbą tiktų pasiryžusiems keisti gyvenamą vietą. Paskutinės savaitės dienos tinkamas metas sportui, sveikatos stiprinimui, pasirūpinimui artimaisiais. Tegu savaitgalis suteiks jums daug šiltų pavasarinių emocijų. Tad daug meilės bei džiugios nuotaikos jums šią savaitę. Gimusiems po jaučio ženklu. Stiprių potyrių savaitę. Keiskite tai, ką galite pakeisti, kam jau atėjo pokyčių metas. Būna dienų, kai galime išgyventi gilius jausmus, patirti ženklias gyvenimo permainas. Tokia galėtų būti jums ši savaitė. Jau savaitės pradžioje Urano ir Marso tranzitų jūsų ženklų įtakoje galite jausti energijos antplūdį. Svarbu bus tą energiją nukreipti tinkamą jums kryptimi. Savaitės vidurys Marso ir Urano tranzitų jūsų ženklo įtakoje aktyvus bei energingas. Jis tiktų naujo materialaus pamato kūrimui, naujos ar papildomos veiklos paieškoms. Palankiu Merkurijaus ritmų įtakoje, antroje savaitės pusėje, ieškokite savo planams bendraminčių ir partnerių. Dienos palankios ir tarpusavio santykių stiprinimui. Savaitgalis puikus namų ir aplinkos tvarkymo darbams, smagiems renginiams, tad šaunių sprendimų jums šią savaitę. Gimusiems po dvynių ženklo. Kartu su pavasarinėmis nuotaikomis į širdį belsis išvykų bei kelionių ilgesys. Tad šią savaitę kurkite nuotaikingą ir įdomią, pripildykite smagių patyrimų. Savaitės pirmos dienos svarbios tarpusavio santykių kūrimui ir stiprinimui.
didelės sėkmės kolektyvinėje veikloje galima būtų tikėtis nuo kovo 28-osios Merkurijui vėl keliaujant direkcinę kryptimi. Tad antros savaitės pusės dienos tiktų informacijos paieškai, pažintims, palankios siekiantiems pergalės moksle, kai kam tiktų ir deryboms dėl didesnio atlyginimo. Savaitgalį planuokite nuotaikingą. Jis tiktų išvykoms į gamtą, draugų susitikimams, o kai kam ir atostogų kelionių pradžiai. Tad linksmų patyrimų jums šią savaitę. Gimusiems po vėžio ženklo. Savaitė, kai lengviau galėsite sublizgėti savo gabumais ir talentais. Ši savaitė jums meninių ir kūrybinių galių atskleidimo metas. Savaitės pradžia Mėnulio Šaulio ženkle ritmų įtakoje suteiks galimybę lengviau rasti bendraminčių. Laikas palankus ir kolektyviniams sprendimams. Antradienis Venerai viešint karališkajame vandenio laipsnyje šaunus naujų idėjų gyvendinimui. Kai kam palankus lauktų atostogų pradžiai. Savaitės viduryje galite jaustis nusimetę žiemos naštą, džiugių pavasarinių nuotaikų. Nuo kovo 28-osios dienos Merkurijui vėl judant direkcinę kryptimi sektųsi ieškantiems naujų darbų. Palankus metas žinių gilinimui, kai kam ir draugystės kūrimui. Savaitgalio dienos suteiks progų sustiprinti tarpusavio ryšius, džiuginti mylimus žmonės. Puikių pavasarinių įspūdžių ir daug širdžių šilumos jums šią savaitę. Gimusiems po liūto ženklu. Šią savaitę gyvenimas kaip viesulas gali jūs įsukti į netikėtų įvykių bei situacijų sukūrį. Jau savaitės pirmomis dienomis norėsis pokyčių ir būsite pasiryžę ryštingiems žingsniams bei sprendimams. Antradienį Venerai viešint karališkajame laipsnyje palanku imtis finansinių klausimų. Antraje savaitės pusėje nuo kovo 28-osios Merkurijui vėl pasukus direkcinę kryptimi, laikas palankus kūrybinių projektų pristatymui, bendraminčių paieškai, verslo idėjų gyvendinimui, organizaciniams darbams. Savaitgalį kurkite linksmą ir įdomų, praskaidrinkite artimųjų draugų nuotaiką įdomiais laisvalaikio pasiūlymais, smagiais susitikimais. Pasidžiaukite buvimu kartu su tais, kuriuos mylite. Tad daug šaunių patyrimų jums šią savaitę. Gimusiems po mergelės ženklo. Nuotaikinga ir turininga savaitė. Šią savaitę svarbus bus jūsų pasirinkimai ir sprendimai, požiūris į gyvenimą. Norisi pacituoti patikusią Marko Tveno mintį, kad jei vienintelis įrankis, kurį jūs turite plaktukas, aplink save matysite labai daug vinių. Tad labai svarbu bus praplėsti požiūrį į gyvenimą ir aplinkybės, leisti savo mokytis, ieškoti naujų galimybių. Ypač sėkminga galėtų būti jums antroji savaitės pusė. Nuo kovo 28-osios Merkurijui judant direkcinę kryptimi lengviau galėsite atrasti naujus kelius į sėkmę. Dienos tinkamos susitikimams, požiūrių derinimui, gyvenamos vietos keitimui ir finansinių šaltinių paieškai. O savaitgalį skirkite kūrybai ir saviraiškai. Pasidžiaukite bundančią gamtą, paukščių čiulbesiu. Pripildykite šias dienas gyvenimo džiaugsmo. Tad šviesių minčių bei džiugių patyrimų jums šią savaitę. Gimusiems po svarstyklių ženklo. Atokvėpio metas.
labai norėsis ištrūkti iš rutinos, taptelėti ir tarsi nuo aukšto kalno pažvelgti į savo gyvenimą, atrasti dar nepatirtus džiaugsmus, ryštantis atsisakyti to, kas jūs stabdo, mokantis pasisemti išminties ir iš savų klaidų. Tam tiktų jau pirmosios šios savaitės dienos. Antradienį palankių Veneros ritmų įtakoje ieškokite naujų finansinių galimybių verslo partnerių. Savaitės antroje pusėje susilaikykite nuo impulsyvių ir rizikingų finansinių sprendimų. Šiomis dienomis tarp kasdienių rūpesčių aplankys suvokimas, kad nemažiau svarbu už sėkmę darbuose, harmoningi santykiai namuose. Jiems kurti bei stiprinti puikus šis savaitgalis, kai lengviau rasti kelią į mylimo žmogaus širdį. Tad džiugios bei įdomios jums savaitės. Gimusiems po skorpiono ženklu. Šią savaitę galite netikėtai suvokti, kad kiekviena situacija reikalauja kitokio jūsų elgesio. Ir kuo platesnis bus jūsų požiūris, tuo lengviau kiekvienoms durims parinksite tinkamus raktus. Antradienį Venerai viešint karališkajame laipsnyje, būkite atviri naujiems pasiūlymams. Kai kam kils šauni verslo idėja. Po kovo 28-osios Merkurijaus ritmų įtakoje palankios dienos ieškantiems bendro požiūrio, norintiems išspręsti buvusius nesutarimus. Pasitikėdami savo jėgomis ir pasiruošę pokyčiams, lengviau išspręsti iškilusius klausimus. Savaitgalis šaunus smagioms šeimos pramogoms, giminaičių draugų susitikimams. Tad giedros nuotaikos bei daug širdžių šilumos jums šią savaitę. Gimusiems po šaulio ženklu. Šią savaitę turėsite puikių progų suvokti, kad viskas, kas vyksta su mumis, visos, kad ir mažiausios patirtys, duoda galimybę augti ir tobulėti. Savaitės pradžioje kurkite ateities planus. Veneros ritmų įtakoje antradienis palankus dalykinėms bei asmeninėms pažintims, tiktų suplanuotiems stambesniems pirkiniams. Antroji savaitės pusė harmoningų Merkurijaus ritmų įtakoje šauni partnerystei. Pagrindinį dėmesį skirkite ne tik darbams, bet ir savo artimiesiems. Kai kuriems gali prireikti jūsų konkrečios pagalbos. Tad puikus metas šios dienos atverti širdį gerumui. Savaitgalį šaunus iškyloms ir išvykoms kolektyvinėms pramogoms. Palsėkite nuo įtampos darbuose, pilna krūtinė įkvėpkite gaivaus pavasarinio oro. Tad daug džiaugsmo bei puikių įspūdžių jums šią savaitę. Gimusiems po ožiaragio ženklu. Savaitė, kai gyvenimiškos situacijos ragins rinktis. Ir kaip dažnai būna, reikės įveikti už pasirinkimo slypinčią abejonę suklysti. Jau pirmomis savaitės dienomis lengviau galėsite suvokti, kad permainos gyvenimo esmė vienas pastovesnių gyvenime dalykų, nes be jų nebūtų veistimosi, tad drąsiai imkitės gyvenimo pokyčių. Antradienis palankių Veneros ritmų įtakoje tinkamas suplanuotiems pokyčiams nekilnojamo turto operacijoms. O antrąją savaitės pusę Merkurijui vėl judant direkcinę kryptimi galėsite patirti, kiek daug galite nuveikti, kai esate ne vieni. Tai jums ypač sėkmingas būtų ketvirtadienis ir penktadienis. Savaitgalį tarp buities darbų atraskite ramybės oazę, mėgstamam hobiui, meniniai saviraiškai, harmoningam poilsiui.
Tad įdomios bei džiugios jums savaitės. Gimusiems po vandenio ženklo. Kūrybinga ir energinga savaitė. Kai pasakų fėja, dosni naujomis idėjomis ir viltimis, sumanimais bei galimybėmis. Antradienį Venerai viešint karališkajame laipsnyje jūsų ženklo. Palanki diena ne tik pažintims ir susitikimams, bet ir jūsų idėjų įgyvendinimui. Šis metas tinkamas draugystės pradžiai, savirealizacijai, naujo stiliaus kūrimui, o kai kam ir ištarti pačius svarbiausius vienas kitam žodžius. Antroje savaitės pusėje Merkurijui vėl judant direkcinė kryptimi sektųsi informacijos, naujų darbų paieška, metas palankus deryboms, sutarčių pasirašymui. Savaitgalio dienomis neapsikraukite mažai reikalingais rūpeščiais. Raskite laiko sportui, pasivaikščiojimams gamtoje. Tiesiog pasidžiaukite gyvenimu. Tad nuotaikingos bei linksmos jums savaitės. Gimusiems po žuvų ženklų. Įdomi ir magiška savaitė. Įdomi susitikimais ir netikėtais pasiūlymais. Magiška naujai atsivėrusiamis galimybėmis. Šią savaitę bus svarbu nebandyti pakeisti aplinkybės, o prisitaikyti prie jų ir keistis. Nuostabu tai, kad tada keisis ir jūs ribojusios aplinkybės. Antradienis palankių Veneros ritmų įtakoje dar tebe ieškantiems savojo žmogaus tiktų pažintims bei susitikimams. Nuo kovo 28-osios Merkurijui vėl judant direkcinė kryptimi puikus laikas deryboms, naujų finansinių šaltinių paieškai, kūrybiniams, nestandartiniams sprendimams. Šios dienos įdomios įžvalgomis ir apmąstymais, netikėtai kilusiomis mintimis ir naujais planais. Savaitgalį kai kuriems norėsis pasidarbuoti sode, dar kiti planuos šeimo šventę, o kažkam tiesiog norėsis atsikvėpti nuo rūpesčių, žvelgiant į besiskleidžiančius snieguolių žiedelius. Tad džiugių patyrimų ir pavasarinės nuotaikos jums šią savaitę.